Į pasaulį, kurį mes visi pažįstame, vėl atėjo pavasaris. Tačiau pavasario žavesio nepakako, kad Džonso fermos gyventojai būtų laimingi. Kadaise misterio Džonso ferma klestėjo, bet pastaruoju metu reikalai ėjosi nekaip. Ir dėl to misteris Džonsas pradėjo smarkiai gerti. Savo sugerovams dažnai skūsdavosi dėl jį ištikusių bėdų. Mūsų istorija prasideda vėlai vakare, kada misteris Džonsas po išgertuvių grįžo neįprastai vėlai apžiūrėti savo ūkį. Ei, velniai jūs griebtų. Nagi. Tą naktį gyvuliai susitarė, kad kai tik misteris Džonsas užmigs, visi susirinks į slaptą susirinkimą, kurį sušaukė senasis kuilys maršalas, kuris buvo laikomas seniūnu dėl savo garbingo amžiaus. Kitos kiaulės pirmos nuėjo susirinkimą ir taip tapo judėjimo lyderėmis. Jomis pasekė boksininkas, pats stambiausias ir stipriausias ūkio arklys, o su juo kartu atėjo ir jo draugas asilas Benjaminas. Paskui juos nuėjo ir visi kiti dideli ir maži gyvuliai. Dar tokio susirinkimo niekada šiame ūkyje nebuvo. Senasis kuilys laukė visų susirenkant, nes norėjo kai ką svarbaus pasakyti, kol dar nevėlu.
Palaukė dar truputėlį, kol visi susirinks. Kiaulės įsitaisė pačiose geriausiose vietose, priešai sostą, nuo geriausiai vietos įsitaisė ir patogioje sniegius. Ir Napoleonas pasistengė įsitaisyti kuo patogiau ir gal ne visai mandagiai. Brangieji! Bet kasgi čia? Aha, ne. Ne, tai buvo ne misteris Jonesas. Pagaliau visi susėdo klausytis senojo kuilio. Brangūs draugai, aš ilgai gyvenau. Turėjau daug laiko pamąstyti, gulėdamas vienas savo garde. Aš nemanau, draugai, kad dar ilgai būsiu tarp jūsų. O prieš numirdamas laikau savo pareigą pasidalyti su jumis savo išmintimi. Nedaugelis iš mūsų sulauks ramios senatvės. Tu, boksininkė, visą tą atiduodavai visas savo jėgas. Ir kągi dabar turi? Viskas, ką mes sukūrėme, yra atimama. Kiaušiniai parduodami. Mūsų vaikai gimsta šalčiui ir badui. Pabandykite tai suprasti, jeigu galite. O jūs, kiaulės, kokia jūsų ateitis? Argi mes tokiu likimu užsitarnavome? Ar mūsų žemė tokia skurdi, jog negali išlaikyti padorių gyvulių? Ne, draugai, ši ferma turtinga. Jeigu mums nereikėtų dalintis visu tuo su misteriu Džonsu, jeigu galėtume patys viską tvarkyti, mes būtume turtingi ir laisvi. Draugai! Pirmin! Bet atsiminkite, kai nugalėsite poną Džonsą, nebandykite perimti jo visų trūkumų. Mes, gyvuliai, esam broliai, dideli ir maži, protingi ir nelabai, plunksnuoti ir beplunksniai. Nuo šiandien ir visados visi gyvuliai lygūs.
Kita rytą, gerokai anksčiau negu pranašavo senasis kvailys, gyvuliai pamatė, kad situacija ypatingai sudėtinga. Thank you.
Ir taip gyvuliai patys tuo dar nesuprasdami susivienijo. Bet buvo sužeistų ir žuvusių, kurių vaikai buvo perduoti auklėti ir rūpintis gyviesiems. Ūkio gyventojai nieko nelaukė ir griovė viską, kas tik primintų misterį Džonsą. Kai prisiminė taip nekenčiamo Džonso namą, tai Napoleonas parodė kelią link jo, o Sniegis nuvedė į tą vietą, kur gyveno jų tironas.
Visi gyvuliai sutiko, kad Johnsono namuose gyventi jiems nedara. Visi išskyrus Napoleoną. Po kurio laiko Sniegis suorganizavo naują bendriją, kurią pavadino gyvulių ūkis. Gyvulių ūkio įstatymai buvo užrašyti matomoje vietoje, kad visi juos skaitytų, išmoktų ir vykdytų. Gyvuliai neturi miegoti lovoje. Gyvuliai negali vartoti alkoholio. Keturios kojos gerai, dvi blogai. Sparnus laikysime kojomis. Keturios kojos gerai, dvi blogai. Keturios kojos gerai, dvi blogai. Joks gyvulys negali nužudyti kito gyvulio. Visi gyvuliai lygus. Gyvulių ūkis. Savarankiškai tvarkydamiesi fermoje gyvuliai turėdavo nemažai problemų, bet kiaulėms jas visada pavykdavo išspręsti. Visi žavėjosi boksininku. Darbštus jis būdavo ir Johnsono laikais, bet dabar dirbo tiesiog už tris. Kiti gyvuliai irgi dirbo nuimant derlių. Darbas sekėsi neįtikėtinai puikiai. Sėkmė priklausė nuo visų, įskaitant ir Napoleoną bei jo draugelį, paršelį, žvieglį.
Ta vasara gyvuliai įrodė, kad jie gali šeimininkauti fermoje savarankiškai be jokios pagalbos. Derlius buvo geras ir atsakingai ir tvarkingai surinktas. Kai derlius buvo surinktas, atsirado laiko pagalvoti ir apie ateitį. Bendrame susirinkime daržinėje buvo iškelta daug pasiūlymų. Žinoma, tuos pasiūlymus teikė kiaulis. Draugai, mūsų pirmas derlius yra mūsų didelė pergalė. Laikas paskelbti apie mūsų pasiekimus kitiems, kad ir mūsų broliai kitose fermose nusimestų jungamą savo pečių ir prisidėtų prie mūsų gyvulių revoliucijos. Balandžiai, skriskite ir praneškite visam pasauliui apie gyvulių ūkį. Kai kurie gyvuliai juokiasi iš istorijos, kurią skelbia balandžiai visame pasaulyje. Kiti buvo patenkinti savo padėtimi ir nenorėjo jokių permainų. Bet kam buvo blogai, tie klausėsi susidomėję. Agresyvus gyvulių elgesys įvairiose vietose kėlė daug nerimo ir kalbų. Tačiau rimtai niekas nieko nesijėmė, nes Džonso sugerovai tiesiog nežinojo, ką daryti. Sniegis manė, kad išsilavinimas yra kitas žingsnis gyvuliams ir dėl to tikiems jis atrodė gudresnis.
keturios kojos gerai, dvi blogai. Pats Sniegis sprendė problemą, iš kur gauti ūkiui elektros. Napoleonui rūpėjo valdžios klausimas. Prastas oras ir patirties stoka valdant ūkį turėjo įtakos, o Sniegis rūpinosi toliau ateitimi. Ir jis buvo ne vienišas. Draugai, aš paruošiau naują mūsų ūkio vystymosi planą. Jis čia, viskas ko reikia, tik balsuokite už jį. Pirmiausia, reikės mums daugiau dirbti ir mažiau ėsti. Bet po to turėsime mes elektrą. Mes turėsime šildomas daržinės, šviesą kiekviename garde ir kitus patogumus. Draugai, per gan trumpą laiką mūsų ūkis taps pačiu geriausiu pasaulyje. Melas. Balsuodami už mano planą, jūs balsuojate už puikų gyvenimą. Melas. Aš jums žadu 4 dienų darbo savaitę. Nesąmonė. Galima ir 3. Nonsensas. 1 dienos darbo savaitę. Išvijus Sniegį, Napoleonas tapo fermos vadovu, o jo pagalbininku storas paršelis žvėglys. Draugai, Sniegis buvo išdavikas. Iš tikrųjų, jis planavo susigražinti Džonsą. Nuo šiol nebesirinksime į tuos beprasmiškus susirinkimus. Nuo šiol aš rūpinsiuos jūsų ateitimi. Aš viską nuspręsiu. Leiskite man parodyti savo planą, kaip vystysime savo gyvulių ūkį. 4 kojos gerai, 2 blogai.
Tegyvuoja Napoleonas! Ir taip prasidėjo statybos. Nieko nebūtų galima pasiekti be boksininko. Jis turėjo jėgų tiek, kiek visų jėgas sudėjus kartu. Vadovaujami kiaulių, visi kiti gyvuliai dirbo nuo aušros lygi sutemos. Maisto davinys darbininkams buvo sumažintas, tuo tarpu kiauliams, kurios dirba galvą, padidintas. Didžiausią entuziazmą rodė boksininkas, kuris su savo draugu Benjaminu dirbo daugiausiai. Kartą vieną vakarą po darbų boksininkas ir Benjaminas pastebėjo keistą dalyką. Gandas, kad kiaulės miegojo Džons lovoje, greit pasklido po visą ūkį. Gyvuliai manė, kad atsimena įstatymą tai daryti draudžiantį, bet jie pasirodo apsiriko. Gyvuliai neturi miegoti lovoje ant paklodės. Tai buvo pirmas gyvulių ūkio taisyklių pakeitimas. Mano arklį velnės apsėdo.
atsibus, viskas dėl gyvulių ūkio. Bet kuriuo atveju aš tiesiog nežinau, ką daryti. Kai misteris Džonsas gėrė, kiti svarstė nuostolio dėl gyvulių ūkio temą. O parduotuvės savininkas misteris Vinklis sugalvoja, ką jis gali padaryti šitokioje situacijoje. Draugai, mūsų lyderis toks gudrus, kad jis pradėjo prekiauti su išoriniu pasauliu. Jis, žinoma, visą tai daro mūsų visų labui. Dėl šito sandorio jūs, vištos, privalote atiduoti visus savo kiaušinius. Suprantu, kaip jūs tuo didžiuojatės, juk tai didžiulė privilegija. Vištos iki šiol atsiminė, kad viename iš senojo kuilio prisakymų buvo pasakyta, kad niekas iš jų neatiminės kiaušinių. Nekalti nukentėjo už kaltuosius. Vištos buvo nustebusios dėl tokio nuosprendžio.
Draugai, aš sužinojau siaubingą dalyką. Tarp mūsų yra išdavikai. Taip, draugai. Jie rezgė suokalbį su Sniegiumi ir su Džonsu. Jie ruošiasi sunaikinti mūsų gyvulių ūkį. Kas dar kaltas? Atsistokite ir prisipažinkite. Gyvulys neturi žudyti kito gyvulio be priežasties. Ši daina jau nereikalinga, todėl ji draudžiama, o bausmė – mirtis. Prekyba su išoriniu pasauliu klestėjo. Galima buvo numatyti, kad pono Winklerio pelnas bus milžiniškas ir todėl jo nepastebėti bus neįmanoma. Atrodo, gyvulių ūkis atneša nemažą pelną. Winkleriui? Kaip gyvuliai gali valdyti ūkį? Nemanau, kad jie šitas sugeba. Ei, išvaikykim juos iš ten. Gerai, išvaikykim. Pačiam ūkio šeimininkui net nepasiūlė prisidėti. Leido suprasti, kad jo laikas praeityje. Draugai, priešas mobilizuoja savo jėgas. Mes turime apginti gyvulių ūkį nuo priešų. Laisvė, bet kokia kaina. Visi į gyvulių ūkio gynybą. Visi kaip vienas į gynybą.
Ir vėl prasidėjo ūkio atstatymo darbai. Kaip ir anksčiau, daugiausiai dirbo boksininkas ir Benjaminas. Ir priežiūros nereikėjo, todėl kiauliams atsirado daugiau laisvo laiko ir laiko pramogoms. Net ir tada, kai kiti gyvuliai baigdavo darbą, Benjaminas ir boksininkas dirbo toliau ir taip kiekvieną dieną. Užaugo nauja kiaulių karta ir ji buvo laikoma viršūne žavesio, grožio ir žinoma genialumo. Bet vėjo jėgainė dar vis buvo nebaigta, o su boksininko koja buvo vis blogiau ir blogiau. As though Boxer were dead, but he wasn't. Not quite. Boksininkas rimtai sužeistas, ką gi darysime? Kol Napoleonas galvojo, ką daryti su boksininku, Benjaminas tikėjosi pailsėti ir gauti užtarnautą pensiją. Kita diena, kaip visada, darbai tęsiasi, tačiau be boksininko. Anksti rytą pasirodė automobilis panašus į greitąją pagalbą, tačiau Benjaminas pajuto, kad čia greičiausiai ne greitoji pagalba.
Kiti gyvuliai atpažino, kad tai buvo misterio Vinklio furgonas iš muilo fabriko skirtas pervežti lavonus. Buvau su juo iki paskutinės akimirkos. Jo paskutiniai žodžiai buvo: pirmyn, draugai, ilgiausių metų Napoleonui. O kas dėl kvailų gandų, kad boksininkas buvo parduotas Vinklio muilo fabrikui, tai yra visiškas melas. Aš taip niekada nepasielgčiau. Ilgiausių metų Napoleonui. Tą naktį kiaulės gėrė už boksininko atminimą viskį, kurį nusipirko už boksininko gyvenimą. Ėjo metai, žiema keitė vasarą, trumpas gyvulių gyvenimas pabėgdavo greitai. Pastatyta vėjo jėgainė buvo paminklas tikėjimo ir aukų atminimas. Stok. Bet gyvulių revoliucija mažai kas priminė. Galų gale ferma ėmė klestėti, tačiau gyvulių gyvenimas geresnis dėl to nepasidarė. Išskyrus kiaulių ir jų vado Napoleono. Taip vadovaudamas kiaulės savo ūkiui, iš esmės sukūrė savo civilizaciją. Ir vieną gražią dieną iš tolimos fermos atvyko kiaulių delegacija švęsti naujos eros. Visi gyvuliai lygus, bet kai kurie lygesni už kitus.
Kai žinia apie įstatymo klastojimą pasiekė kitus ūkius, gyvuliai buvo labai nustebę ir patraukė visi link gyvulių ūkio, instinktyviai vėl susivienydami. Brangus gentainiai. Ūkiuose, kuriems vadovauja kiaulės, nuostabiai puiki tvarka. Taisyklės mums padeda pasiekti daugiau negu kitose fermose. Apdovanoju jūs šio ordinu, kad jūs savo gyvulius priverstumėt dirbti dar geriau. Už didžiuosius ūkius priklausančius kiaulėms. To the day when pigs own and operate farms everywhere. Gyvuliams pasidarė aišku, kad jų gyvenimas, kuris turėjo būti geresnis, tapo pats siaubingiausias. Ir dabar atėjo tas momentas, kada reikėjo su tuo ką nors daryti. Pabaiga.